ganyklos prasideda tam tikras šeimininkės egzaminas. Vaikai, aišku, moka visokių dainelių, tad jomis šeimininkė prašo dovanų. Močiute, gegute, tėvelį, karvelį, adarykit dureles ir įeikit svetelius. Mes jumi pasveikinsim, linksmai gražiai pagiedosim, jūs mumi apdovanosit. Leiskit, močiute, gegute, leiskit, močiute, gegute, duris atidarykit. Šeimininkės, aišku, apžiūri, ar karvės gražiai apvainikuotos. Jei taip, viskas gerai, galima ir atsidėkoti. Jei šeimininkė piemenukus gerai pavaišina, gausiai lauktuviui duoda, kitais metais jos karvės bus kuo gražiausiai apvainikuotos. O ten jaunučių piemenininkų keliūna sėdi, nesidžiaugia sėkminėm. O tokia liūdna? Puošiau karvutę, o šeimininkė nieko nedavė. Na ir kas? Ir man nieko nedavė. Tai aš nupyniau šiaudų vainiką. Na ir šikštuvas tų šeimininkų, pasišaipykim iš jų. Marčios karvių neganysiu, marti juostų nedalyju. Marčios karvių negalysiu, pabalindų varysiu ir balon paklupdysiu. Šikštuoliai pavaiduoliai, grauži pelę kaip kumelė. Šikštuoliai pavaiduoliai, grauži pelę kaip kumelė. Šikštuoliai pavaiduoliai, grauži pelę kaip kumelė. Šykščią šeimininkę piemenį savo kompanijoje išpeikdavo, o kitais metais, žiūrėk, bus tik kokia šakelė per ragus pertraukta dėl bendros tvarkos. Tada jau visi mato, visi supranta, kad šeimininkės nedosnios būta. Taip ji paraginama kitą kartą piemenukams už darbą gausiau atsidėkoti. Vaikai per sekmines ruošdavo savas piemenų vaišes. Čia jau ir kūrybai erdvės būdavo. Mat reikėdavo šeimininkėms gražiai, išmoningai išsakyti, ko jiems toms vaišėms reikia. Ogi reikėdavo visko, ir kiaušinių, ir druskos, ir sviesto, ir sūrio, ir kokį gardumyną. Vaikai žinodavo, kad viena gaspadinė turi daugiau vištų, tad iš jos ir kiaušinių daugiau prašydavo. Iš kitos ko nors kita, ko ši daugiau turinti. Taip ir surinkdavo savo vaišėms visko, ko tik reikėdavo.
Kai kur Dzūkijoje piemenys už gyvulių apipynimą berželiais gaudavo iš šeimininkės sūrį, vadinamą vainikaičių, ir kiaušinių, kuriuos jie valgė piemenų baliuje miške. Tverčiaus apylinkėje piemenys gaudavo iš šeimininkių sūrį suslėgtą iš 7 puodinių pieno.